Sveiki žvejai! Pagaliau sveikinuosi su jumis nuo ledo. Šiandien bandysime Nemuno ledo tvirtumą. Esame tokie vienoje įlankoje. Ledas, matau, pakankamai visai po tokių šalnų neblogas, apie 10 cm. Matote, neša lytis ir jos sustūmė šitą ledą įlankoje šitoje ir suformavo. Tikrai pakankamai, manau, yra saugus, tačiau nepamirškime saugumo. Tai privalomų nagų, bei savaime suprantama privaloma šiuo metų laiku dar ir peikina, kad einant pasitikrinti. Šiandien gaudysiu ne vienas, kaip visada mus maloniai pakvietė Arūnas iš Druskininkų, taigi man palaikys kompaniją Arūnas ir Valdas. Bandysime paieškoti Nemune taikios žuvies. Atlikti namų darbai. Namie yra paruoštas jaukas, uodo trūklio juodas, sudrėkintas taipogi su uodo trūklio kvapu. Ir tiesiog į maišelį įsidėjom, kad galima būtų užkišti kažkur tai šilčiau, nes, kaip minėjau, apie 20 laipsnių. Taip, kad viskas šala, ne tik rankos, bet ir jaukas. Taip, kad įleidžiame vieną šėryklėlę. Iš Arūno pasiskolinome tokią savadarbę šėryklą, pakankamai nemažo dydžio, galbūt vieną tokią pilną prigrūsime. Na, tiesiog pirštai limpa prie metalinės šėryklos. Galbūt geriau būtų ir plasmasinė šiuo metų laiku. Tačiau kokie turim, tokie turim. Leidžiame. Pasiekė dugną ir prie padugno. Nereiks sukelt stipriai, nes vis tiek šiokia tokia srovė yra, nes nors ir įlanka, tačiau verpetai sūkuriai plauna. Ir jeigu aukštai sukelsite, tai gali jūsų visas jaukas kažkur tai toli būt nuneštas. Supakuojame jauką ir dedame šiltai į kišenę. Taip, jaukas kišenėje, šėryklą atiduosime Arūnui. Ir skubos tvarka dedamės pirštines, nes pirštų praktiškai jau nejaučiu. Reiks padaryti gerą pauzę, kol į jauką sureaguos žuvis ir pasišildyti šiek tiek rankas.
Šiandien iš tikrųjų buvo įdomus mūsų pasiruošimas žūkliai, nes Arūnas tik tais vakar mūsų prašymų pabandė čia užlipti ant ledo ir tik važiuodamas namo jau nuo ežero. Nu ir ką, iš tikrųjų pabandė užlipti, ledas yra ir nusprendėme išmėginti šitą vietą, tačiau buvom pasiruošę įvairiems žvejybos būdams, tiek taip vadinamo patraukimo būdu gaudant, tiek tiesiog paprasčiausios avižėlės su taip vadinamom balalaikom. Mūsų dėžėse yra ir švytuoklės, ir blizgutės, ir spiningėliai. Žodžiu, susikrovėm visą amuniciją, ilgai laukta žiema pagaliau atėjo, dėl to namų darbams sočiai buvo laiko. Ir pirma mintis buvo pabandyti čia užsilipti. Pamatėm, kad pakankamai saugus ledas, dėl to nesimėtėme, nepuolėme ieškoti kažkur tai ežerų, ant kurių galima užlipti. Ir dar turiu vieną tokį įspėjimą, kad labai nevienodai Lietuvoje užšalo vandens telkiniai. Kiek kalbėjau su, pavyzdžiui, su Dzūkijos regiono žvejais, tiek su Arūnu, tiek su mano kitais bičiuliais, tai Dzūkijoje šiaip yra pakankamai pavojingas ledas, nes iš pradžių užtraukė nedidelio storio ledą, po to neblogai pasnigo, pripustė ir labai nevienodai užšalė. Ir taip, kad būkite tikrai žvejai atsargus važiuodami į Dzūkiją, nes atrodo, kad vienoje vietoje ledas pakankamai storas, na, žengus 3-4 žingsnių, tiesiog peikena bėdi ir ten kiaurai iš karto eina. Taip, kad važiuodami žvejai į Dzūkiją būkite labai atsargus. Aukštaitijoje situacija šiek tiek kitokia, ten pakankamai tolygus ledas ir kiek kalbėjau su Aukštaitijos žvejais, tai yra apie 10, 13, netgi vietomis 15 cm. Na, Žemaitijoje, kiek kalbėjau su vietiniais, ledas dar nėra labai įspūdingas. Kanalai, upės, Šventoji jau pakankamai neblogai. Ten situacija, na, Kuršių mariose ties Ventės ragu jau formuojasi ledas ir manau, kad po šitų šalčių, per kurias mes čia sėdime, jau turėtų būti savaitės bėgyje pakankamai neblogas. Taip kad stintautojai galite ruošti savo įrankius, manau, to įlipsime ant Kuršių marių. Na va, štai užšėrėm ir šėriklėlėm šitą eketę. Atėjo kuojos. Na, kol kas į pradinį jaukinimą sureagavo štai tokios kojytės. Kažinė, ar pasitaikys didesnių, bus matyti. Bet dabar pabandžiau susirišti avižėlę, nes šitoje vietoje visiškai nėra srovės. Bičiuliai gaudo, kur labiau yra srovė, dėl to gaudo patempimo sistemą. Apie tai pakalbėsime šiek tiek vėliau. Na, o avižėlė tiesiog paprastas gaubliukas. Kelios uodo truklio lervos. Ir šitoje vietoje tikrai visiškai srovės nėra, net tokia nedidelė avižėlė, sąlyginai nedidelė Nemunui. Srovė tikrai neneša ir galiu gaudyti vienam taške, tiesiog jaukindamasis ne aukščiau srovės eketėje, o tiesiog į eketę. Įleidau vieną šėriklėlę ir kibimai vienas paskui kitą. Tai kol kas žuvų dydis yra pakankamai vidutiniškas. Na, bet pirmas žuvis, pirmas ledas
vis tiek yra didelis malonumas, plus dar, kai taip gražiai neša lietus, vaizdas gražus, oras pasisekė, nevėjuotas, kad ir šaltukas spaudžia, reikia dažnai valyti sekėtę, tačiau žvejyba pakankamai maloni. Opa! Štai va. Tokios kojytės į jauką mikliai sureagavo. Kaip matote, naudojau tamsų jauką, čia prisibarstė. Ir tokios žuvytės tiesiog net ir traukė. Kokio reikėjo palaukti pusvalandį. Ir susirinko prie mano eketės. Ir kol kas šitą meškerytę padėsiu į šoną, nes ledo lytis mane nutraukė. Ir šiaip ant jos kibimo ženkliai silpnesnis buvo. Na, o čia visai neblogai sekasi. Vala šala tiesiog akimirksniu. Kažkas. Opa, gražuolis, pūgžlys. Na, šiek tiek įvėriau gyvulinės kilmės uodo truklio lervų į eketę. Gal čia ir buvo mano klaida. Nes jeigu jau šitie gražuoliai užeina, tai reikia keisti eketę iš karto. Nes per tokį orą nuiminėti juos menkas malonumas. O, šapaliukas. Jau eksperimentuoju. Bandau ir su bemasalinė avižėlė. Bemasalinė avižėlė, kas tai yra? Tai yra prašiausia avižėlė, švininė, nevolframinė, kuri padabinta štai tokiu vadinamu sijonėliu, blizgučiu. Kada jūs virpinate, jisai vandenį juda ir taip vilioja žuvis. Ypač veiksmingas užtvankose visokiose, senvagėse ir lėtoje tėkmėje. Kaip vat, štai šita užšalus Nemuno įlanka. Taigi, kalbant apie sistemą, buvo pirma sistema paruošta patraukimui, nes nežinojome, kokio lygio srovė, kas tai yra gaudymas patraukimų. Tai yra atskirai iš šono pagrindinio valo rišamas svarelis, kažkur tai per gerą sprindį, po to daroma kilputė ir su kita kilputė jungiama pavadėlis apie metro ilgio ir leidžiama į dugną ir atleidinėjimo po biškį srovė svarelį ridena. Pavadėlis plevėsuoja ir taip po biškį traukiniai patempi ir vėl tokiu gaudimo būdu buvo šiandien pasiruošę žvejoti žuvis. Tačiau atvykus į vietą
pakankamai nustebome, nes šitoje vietoje srovės nėra. Vienai, kaip matote, va tenais. Taip, kad ten dar neužšalė. Ir mes tikrai nenorime rizikuoti ir lipti ant plaukiančių lyčių. Taigi šitą meškerytę iš ryto bandžiau žvejoti, bent aš šitoje vietoje. Vieną kitą kojytę ištraukiau. Galima ir taip gaudyti, tiesiog pasirišęs buvau 5 gramų svarelį, pradėjau nuo 10, bet mačiau, kad visiškai jokio efekto. Na, o bičiuliai mano šiek tiek ant kampo duobės sėdėjo, tai ten šiokia tokia srovė dar yra juntama, tai aš šito būdu ir toliau gaudė. Na, o aš perėjau tiesiog ant paprastos vižėlės, paprasta meškerytė, tai vadinama balalaika. Na, iš tikrųjų, gaudant patempimu, yra keletas meškerių tipų. Pavyzdžiui, aš žvejau su tokia iš karto su konstruotu sargeliu, lankščia, liauna, kuris skirta lengvesniems svoriams arba sunkesniems avižoms, gaudant gilyje karšius, pavyzdžiui, arba būtent kaip čia Nemune, kuojas. Ir galima žvejoti, kaip gaudo, pavyzdžiui, Arūnas. Su tokia rimtesniu tokiu įrankiu, kur irgi sargelis nebūtinas, nes pakankamai liauna viršūnė, tačiau jisai pats jau standesnis. Ir šitas įrankis ir tiek ir blizgiavimui, tiek ir švytuokliam, tiek ir šitoj vietoj Nemune tinka ant didelės srovės gaudinti patempimo būdu. Taip, kad įrankių tikrai reikia turėti ne vieną ir ne du, nežinai, ypatingai dabar ant Nemuno, kokia situacija bus, ar užšalusi jau bus ta vieta, kur yra srovė, o gal bus visiškai be srovės, kaip mes šiandien gaudome, netgi jaukinome į tas pačias praktiškai eketės, kur ir žvejojame. Nemune rekomenduojame gaudyti tokio storio valais patempimo būdu. Aš gaudžiau 0,14 mm pagrindinis valas, na, o pavadėlį rišau 0,12. Norėjau 0,10 rišti, bet Nemunas yra labai įvairus ir įvairi žuvis. Ir nenorėjau rizikuoti, kad ta užkibtų stambioji žuvis ir man parodytų uodegą. Arūnas 0,16 pagrindą rišo ir 0,14 fluorokarboną naudojo. Fluorokarboną galima šiek tiek storesnį naudoti, kaip žinia, jisai netaip matomas yra vandenyje, ypatingai Nemune, kur yra pakankamai drumstas vanduo. Ką rišti prie pavadėlio? Yra du variantai. Arba paprastą kabliuką, kaip aš šiandieną rišau, arba galima rišti veidrodėlius. Rekomenduojame rišti veidrodėlį tuo metu, kai yra didesnė srovė, labiau keliamas yra kablys ir būtent tas veidrodėlis yra šiek tiek sunkintas ir kur kas mažiau keliasi į viršų ir jis gražiau planiruoja, dar plus priduoda blizgėjimus, visokius mirksėjimus ir taip vilioja žuvį. Na, o tokioje situacijoje, kai praktiškai nėra srovės, yra geriau naudoti kabliuką dėl to, kad jisai lengvesnis yra ir labiau planiruoja, ne taip rausiasi į dugną. Kaip minėjau, prieš tai šiandien mūsų pasiruošimas buvo ne vien tik tais gaudyti taikę žuvį. Ir turėjome atsitraukimo planą. Jeigu būtų nepavykę užlipti ant Nemuno, Arūnas mums buvo paruošęs vieną ežeriuką, kuriame vakar gaudė ešeris visai neblogai, būtent švytuoklėmis. Na, ten nevažiavome dėl to, kad Nemunas mums leido tęsti žūklę ir ne tik tęsti žūklę, ją ir pradėti. Bet norisi pakalbėti apie naujienas, kurios papuolė į mūsų rankas, nes vis tiek spiningavimo metas yra pakankamai ilgas. Noriu priminti, aišku, kad nuo vasario 1 jau negalima bus visiškai gaudyti lydeko, tačiau ešeriai
kibs iki pat paskutinio ledo ir dėl to keletas naujienų, kas labai tinka ešeriams. Tai yra švytuoklės. Mano rankose yra keletas modelių, tokių skambių pavadinimų Shark. Tai geras yra puikus gaminys, yra naujiena. Mano rankose yra 3 dydžių, tai yra 4 cm 8 gramų, 5 cm 12 gramų ir 7 cm 21 gramų. Na, šitos 21 gramų švytuoklės yra skirtos daugiau lydekoms, arba kas važiuos, pavyzdžiui, į Kuršių marias, tiek iš Rusijos pusės, tiek iš Lietuvos pusės, ypatingai stambiems ešeriams, labai didelė amplitudė vaikščiojimo ir manau, kad apie 2 metrus į šoną tikrai šita švytuoklė sklendžia. Šitie 2 modeliai labiau tinkantis yra ešeriams, savaime suprantama, jų nevengia ir lydekos, tai 5 cm ir 4 cm. 12 gramų šiek tiek gilesniai vietoj, 8 gramų seklesniai vietoj. Mane šios švytuoklės iš tikrųjų sužavėjo savo spalvinę gamą. Yra tai, ko reikia Lietuvai. Kiek esu asmeniškai gaudęs šios žvejybos būdu, tai visos tos spalvos, kurios tinkamos tiek ešeriam, tiek lydekom, tai yra mano dėžutėje. Iš tikrųjų, išmėginkite, manau, kad turėtų pasiteisinti šitie masalai Lietuvos plėšrūnam. Na, šiandieną aš apie jas nenoriu išsiplėsti, iš tikrųjų daugiau mes apie jas pakalbėsime, kai jau teks išmėginti reikalę, kaip sakoma, ant ežerų gaudant ešerius, bet ką jau domina, iš tikrųjų girdėjau, kad Lietuvos žūklės prekių parduotuvėse jau šie modeliai yra. Na, iš tikrųjų šaltis darosi neįmanomas, tiek ir mes šalame, tiek ir mūsų šala aparatūra, stringa viskas ir manau, kad šiandieną žūklę reikia baigti. Ką jau pagavome, tiek jau pagavome, pasidžiaugėme pirmuoju ledu Lietuvoje ir noriu padėkoti Arūnui už žūklę. Dėkui. Kaip visada su mumis buvo Valdas. O kągi, mes šiandien laidą baigėme, susitiksime po savaitės tuo pačiu metu. Iki.